Ką su laiku daryti? Laiką sugalvojo žmonės, pradėkim nuo to. Tai sako, kad kai kažkas sako jums, kad vėluojat, tai žinokit, kad niekur nevėluojat. Esat visada čia ir dabar. Laiką sugalvojo žmonės ir ne aš taip sakau, sako protingi žmonės. Tai va. O dabar yra labai įdomus laikas, yra pandemija, karantinas, kaip aš sakiau, pirmas force majeure'as mano trumpoj istorijoje. Bet šis laikotarpis leido man suprast, kad žolė žaliausia Lietuvoje. Tai va, aš ir siūlau, kaip sakyt, sustoti, pramerkti vieną akį, paskui kitą akį, pramerkti ir apsidairyti. Įsiklausyti, kaip gražiai skamba garsas tyloj. Ir tyla garse. Man šitas laikotarpis iš tikro irgi leido atrast šeimą, leido atrast save, leido atrast draugus, leido surast naujų draugų. Tai vat, pagrindinis, matyt, mano patarimas jaunimui ir senimui būtų tas, kad reikia ieško draugų. Nes viskas yra žmonės. Daugiau nieko nėra, yra tik žmonės. Tai vat, būkit žmonės, bendraukit su žmonėm ir viskas bus faina. Pagrindinis momentas, kaip atrasti talentą, tai vienas reikia atrasti save, ar ne? Ir tada klausimas, kaip atrasti save. Tai gali atrasti save tik tais kalbėdamasis. Su kažkuo arba su savim. Tai kai negalit kalbėti su kažkuo, tai kalbėkit su savim. Bet ką reiškia kalbėkit? Kalbėkit tai reiškia kalbėkit ir užrašykit. Nes tai, ką užrašysit, lieka. Ir tada gali sugrįžti prie to ir toliau kalbėti su savim. Tai vat matyt, čia yra pagrindinis momentas, kaip atrasti save ir tada vėl reikia, nežinau, darykit taip, kaip daug žmonių daro. Kiekvieną dieną išbandykit kažką naujo. Susipažinkit su nauju žmogum, paskaitykit naują knygą. Yra daug labai veiklų, ką veikti Vilniuje. Ir vat su nauja veikla ateina kažkokias tai naujos patirtys, susijungia kitaip galvoji neuronai. Ir sužinot kažką ir tokiu būdu pažįstat save. Nu ir vat kuo daugiau dalykų išbandysi, tuo daugiau galėsi išbraukti, kas nepatinka, o iš to, kas lieka, galėsi jau kažkaip rinktis ir gyventi su tuo. Tai vėlgi, kad labai geras laikas yra dabar išbandyti. Sužinoti, išmokti, nes net ir daugelis dabar šitų karantinų metu, daugelis onlineinių platformų tapo nemokamos, tai mokslo daug, tai mokykitės. Nežinau, ir visi sakys jums, kad jūs negalit, niekas jumis netikės, svarbiausia, tikėkit patys savim. Nes visada, ką aš nedariau, visi man sakė, kad tu nepadarysi, tu negali, tau nepasiseks. Tu kosmonautas, vat ir ten žmonės man sako, kad aš kosmonautas. Bet tada aš sakau, jūs kosmonautai, aš tik žmogus. Irgi būkit žmonės, tikėkit savim. Ir kai kažkas sako, kad tu negali, tai padarykit. Vat man teko neprisiniausiai dalyvauti vienoj elektroniniai paskaitoj, nes buvau pakviestas kalbėtojų į ISM-o paskaitų ciklą. Ir antroj paskaitoj sėdėjo žmogus iš IBM'o, o jam už nugaros buvo labai įdomus paveiksliukas, kur sako, I do impossible things. Tai vat aš visą savo gyvenimą darau tai, ką kiti sako, kad yra neįmanoma. Ir bet vėl viskas prasideda nuo minčių, tai pereina į žodžius, tai paskui pereina į darbus. Tai vat ir sakau, užsirašykit tai, ką jam sako kiti, kad neįmanoma, ir juokitės, nes juokiasi tas, kuris juokiasi paskutinis. Tai aš linkiu visiems juoktis, nes ir šiuo laiku juoktis veikia, nes juokas gamina vitaminą C ir tai yra pagrindinė kova su virusu. Eikit į lauką, leiskit laiką aktyviai, yra toks sveikas miestas, tai mieste gyvenkit sveikai, yra daug sveikų veiklų. Tai visiems linkiu būti sveikiem ir laimingiem. O jeigu kam nors laimės trūksta, žinot, kur mus rasti. Tai bučiuoju.